ieško savo žaidimo, kažkiek pasikeitė, bet brandulys išliko treneris, taip kad savo namuose jie žaidžia gerai. Ir kaip sakant, čia Žalgiriui visada gana sunkiai sekasi žaisti, tai tikimės tą savo tendenciją pakeisti. Kiekvieną iš pirmųjų trijų maršų Baskonė ketvirtus kėlinius pradėjo pirmaudama kelių taškų pranašumų, bet du išvaistė, vieną perlaužė per Šalbą, ar čia į jaunystę, patirties trūkumas, nes viena jauniausia komanda. Gali būti, palyginus naudoja mažesnė rotacija, negu visada pagrindė žaidžia 10 žaidėjų, kaip teko stebėti. Taip kad gal dar šitas įtakoja, o įdomi tendencija. Praėjus sezono žaidėjo pozicijų buvo Perry Henry, Darius Thompsonas, dabar Nico Mannionas, Cody Milleris, McIntyre'as, kaip jums sekasi pakeisti tos išvykusius labai svarbius žaidėjus? Jie yra iš vienos pusės abu labai skirtingi. Jeigu Cody Miller, McIntyre'as yra labiau fiziškas, labiau gynybinio stiliaus žaidėjas, tai Mannionas labiau talentingas, polime, veselesnis, gali labiau prisidėti savo polimu prie komandos. Kad Du žaidėjai ir abudu jie savotiškai įdomus. Markus Havardas sunkiai pradėjo sezoną, atrodo, skaičiai neįpatingai, bet turbūt išlieka tas pagrindinis varžovų lyderis Palmiokris, bet kada galime išsikūti? Be abejo, negalima nuvertinti jo, negalima žiūrėti rungtynės prieš tai. Kai jisai užsikūrė, jisai pakeičia komandą, komanda lengviau renka taškus, lengvumo priduoda komandai, taip kad mes taip pat skirsim jam nemažą dėmesį. Kiek smagu ir kiek netikėta matyti Tadą Sedekerskį aukščiausiai tarp atkovotų kamuolių Eurolygoje? Smagu, na, jisai turi tam visus duomenys, turi gerą kūną, mėgsta dirbti gynybą, mėgsta polime kovoti kamuolius, taip kad manau, kad išnaudoja savo fizinės galimybės. Kokia Arno būtų situacija? Arnas planuojam, jeigu viskas bus gerai, Arnas po truputį sveiksta ir tikimės, kad jisai jau prisijungs prie mūsų. Pernai, kai Arno Kainau sakė būtent, kad sunkiausiam buvo dengti Markusą Havardą, planas ir išlieka, jeigu Arnas galės žaisti būtent statyti Butkevičių prie Havardo. Viena iš opcijų bus ir Arnas, ir be abejo reikės kažkiek ir didelių pagalbos, ir komandinių pastangų, nes tai gal geriau, kaip sakant, kiti pelno taškus negu Havardas. Tiek Eurolygų, tiek Ispanijų labai galingų skaičius demonstruoja Čimo Moneke, koks tai žaidėjas, kaip derėtų jį stabdyti? Vis labiau toks energijos žaidėjas, hustle taip vadinamas, kuris kovojo dėl kiekvieno kamuolio ir buvo geram ritme. Na, paskutinės rungtynės gal šiek tiek prasčiau susiklosti, bet gana neblogai žaidžia, prideda komandai energijos ir tokio fiziškumo, sakyčiau, taip kad būtinai reikės atkreipdėmėsi, ypatingai kovoje dėl kamuolių, jo įkirtimus, jo greitą polimą.